C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labą dieną, visi žiūrovai, skaitytojai ir klausytojai. Marius Leonavičius, matau, nusteikęs labai gerai Prancūzijai, nepaisant to, kad žinau, kad žmogus praktiškai nemiega naktim ir tiesiog dirba per su keliom tų komandom, o Lonal dirbi su trim, gaunasi su dviem jaunimu ar su vyru? Su trim, jo. Tai mano pagrindinės pareigos su 18-mečiais kaip ir treneris ir tada su 21 kaip asistentas. Bet abi dvi komandos treniruosi atskirai, tai man gaunasi dvigubas krūvis iš karto. Nu ir realiai papildomas etatas dar prisideda to, kad namuose turiu sėdėti ir daryti video scoutingą vyrų komandos. O vyrų komanda žaidžia Prancūzijos lygoje, kur 18 komandų ir Eurocupe, kur 10 ar kiek ten tų komandų, 8, 9. Tai šiaip plius. Nebe LKL'as, kur gali skautingą padaryti jau ten iš akies, žinodamas, ką kas kaip daro, tiek trenerius, tiek tos žaidėjus. O čia visiškai nauja lyga, daugybė naujų komandų, tai ten folderių prisikūręs pasai kompiuterį skaičiavau, kad vienu žodžiu 26 ar 28 naujos komandos išanalizuotos. Tai va. Apie naktinius darbus. O iš laiko pusės, su kuria komanda tau daugiausiai užima? Ir ten, kur tu ir treneris su jaunimo, ar su vyrų komandos scoutingu? Taip, fiziškai, tai su 18-mečiais ir 21 metų komanda. Nes ten gali būti nuo 4 iki 3 treniruočių per dieną. Nes jaunimas ryte nesportuoja, nes jie eina į mokyklą. O vyresnis sportuoja ryte vakare ir dar vakare prisideda treniruoti jaunimu. Nu ir aišku, savaitgaliais varžybos, tai dar prisideda vienos dvi, plus kelionės Prancūzijoje, tai ne Lietuvoje. Ten tenka ir 7, ir 8 valandas važiuoti, ir skrist, ir traukiniais važiuoti. Čia atstumai jau, kaip sakoma, ne lietuviški. Čia aš kaip pasakau, kad Lietuvoje turbūt iš ten, kur gyvenau, 2 valandas važiuok į bet kurią pusę ir į kitą šalį nuvažiuosi. Tai čia tas 2 valandos tai skaitosi kaip niekas. Lema, tai aš jau šitų kelionių metų, tai tu neturi laiko, tipo, šiaip pačilint kažką, ne? Tai prasme, visą laiką, visą tą laisvą laiką, kol tu keliauji, tu užsiimi, ne, kitais darbais. Jeigu traukiniu, tai viskas ok. Bet čia tenka ir vairuot, čia treneriai pasikeisdami, jo, tai mes jei važiuojam 7 valandas, tai ten po kas 2 valandas keičiamės, nes yra 2 treneriai, yra fizinio rengimo treneris, tai yra kineziterapeutas ir mes su 2 mikriukais įsisodinam 10 žaidėjų ir važiuojam. O wow, tai jūs neturite komandos ten tokio autobusiko, kurį vairuotojas vežtų? Ne, tai turbūt ir netilptų tada, jeigu vairuotojas dar būtų papildomas žmogus. Tai turbūt nelabai visi ir sutilptų. Blemba, geras. Tave įspėjo kažkas prieš tai, kad tu į vairuotojo pareigas turėsi? Tai čia buvo pats didžiausias dalykas, kurį akcentavo tas klubo prezidentas, kuris mane kalbino, kad sako, nu čia pas mus viskas yra labai super ir labai gerai, sako, yra toks vat niuansas, kad vat, jaunimo treneriui gali tekti po treniruočių arba į treniruotės vaikus iš mokyklos paim, nes ten labai netoli viskas yra, bet jo, ten tokį koledžą visi eina. Ir kelionės, ir rungtynės. Geras. Nes kaip čia šitas klubas ir tas miestelis Prancūzijos mastu, tai lygiai labai aukštam, bet jie, kad tam aukštam lygiai išsilaikytų, jie turi prisiderinti prie savo aplinkos. Čia miestelis 40 tūkstančių ar 45 tūkstančiai gyventojų ir turėti 7 milijonų eurų biudžeto komandą, kuri žaidžia Eurocupe, nu, kažkur tenka pataupyti.
O pavyzdžiui, kitos jaunimo komandos irgi panašiom sąlygom keliauja, ar čia jūs labiau išskirtinumas už taisyklės? Kai kuriem yra blogiau, kai kuriem yra geriau. Kai kurios komandos, ten sakysim, turi vairuotojus, kai kurios komandos apskritai važiuoja su viešuoju transportu, miega autobusu ir taip toliau. Tai aš manau, mes esam per viduriuką. Geras. Bet kelionės čia labai, ta prasme, įvažiuoji autostradą ir 7 valandas užsistatai greičio limitą ir ten tas pats, kas čilini, liaudio knygą pasileisti ir klausyti 3 valandas. Ir problemų dėl to nėra. Kaip šiaip jaunimo sistema atrodo pas jus Prancūzijai? Vat, tu, aišku, savo komandos geriausiai specifiką visą žinai ir visą tą piramidę. Kokie gal dalykai tau labiausiai patinka, kurių gal atrodo, kad ir lietuviai galėtų pasimokyti savo krepšinio piramidėje visoje? Na, sakysim, galima pažiūrėti iš 2 pusių. Tai vienas iš pačių žaidėjų ir talento, kitas iš organizacijos, iš finansavimo, iš visos struktūros jaunimo sistemos. Tai sakysim, jeigu kalbant apie talentą, tai visi puikiai žino, kad Prancūzijoje yra tokių monstrų kaip Viktoras Vambajama, taip, ir kur, sakysim, Lietuvoje galbūt atrodytų žaidėjas netoks talentingas. Tai čia tokių, ta prasme, kiekvienoje komandoje po vieną, po du gali tokius monstrus sutikti, kur, sakysim, deda per žaidėją greitam puolime įsibėgėja, nu, ta prasme, 16-17 metų duomenys kosminiai. Praeitą savaitę turėjom tryautus į mūsų komandą ir vienas žaidėjas 1,94 m, o tas taip vadinamas Wingspan 2,8 m. Nu, tai čia, ta prasme, yra visiškas kosmosas. Ta prasme, Lietuvoje ten, kaip sakiau, aš esu standartinis lietuvis, 1,89 m taip, 1,89 m taip. Tai tas Wingspanas skaičiuojamas ten pliusais, ten plius centimetras, plius 2, tai jau ten Lietuvoje nežinau. Ten plius 2, plius 3 jau čia yra super. O čia po plus 12, po plus 14, nu, ta prasme, tai vat, iš talento pusės labai daug talentingų fiziškai vaikų yra. Tai tuo skiriasi galbūt nuo Lietuvos mažesnės ir tas visas, kiek Lietuvoje tų krepšinio akademijų realiai yra. Žalgirio, nežinau, Klaipėdos, Ryto turbūt. Dabar jau gal po biškį ten ir Šiauliai, ten Saulės akademija, ten, nežinau, Lietkabelis, galbūt ten kažkokia jaunimo komanda siunčia į jaunimo Eurolygą. O čia kiekvienas klubas esantis aukščiausioje Prancūzijos lygoje privalo turėti jaunimo sistemą. To jaunimo sistemoje privalo būti U21 komanda ir U18 komanda. Jeigu tu neturi tų komandų, netitinki kriterijų, tu negali žaisti aukščiausio lygio. Tai todėl ir finansavimas, ir požiūris visas yra, na, priverstinai kitoks, sakysim, negu Lietuvoje. Kas iš tikrųjų yra labai įdomu, nes tas jaunimo 21 čempionatas vyksta tom pačiom dienom, kaip ir žaidžia vyrų komandos. Ir jeigu ten tas mūsų komanda važiuoja žaisti su Monaku vyru, tai tą pačią dieną važiuoja ir jaunimo komanda, tą pačią dieną toj pačioj salėje prieš rungtynes 3 valandos sužaidžia su Monako jaunimo komanda. Ir dažnas atvejis, kad Monako jaunimo komandos ten super talentas atžaidė 35 minutės prieš profesionalų ir dar galbūt 50 minučių gauna pažaisti su vyrais. Tai aš manau, tai yra sveikintinas dalykas. O gero, šiaip sustrateguoja, ne, kad galėtų vos ne fanai ateiti ir vienas rungtynės biški pažiūrėti, jeigu ten jos bent kažkiek domina ir po to ne vyrų liks. Nu taip, taip, tokia krepšinio diena gaunasi. Ir dėl to šiaip keista, kad čia rungtynės labai, nu, ganėtinai vėlai prasideda. Ten sakysim 8:30, vien dėl to, kad galėtų prieš tai jaunimo komanda sužaisti. Čia rungtynės baigės 11:30 kartais. Tai toks, sakysim, nukrypimas nuo Lietuvos standartų. O kaip manai, geras dalykas tas įpareigojimas klubam turėti tas jaunimo sistemos dalis pagrindus
Aš tai žinoma, manau, kad geras, tiesiog, sakysim, Lietuvoje tu neturėtum finansinių išteklių tam padaryti. Ir ne tik finansinių išteklių, bet tiesiog neturėtum su kuo tą komandą užpildyti. Nes, nu, tai dabar Žalgirio jaunimo sistema susirenka visus geriausius, talentingiausius žaidėjus ten į savo akademiją, į dublerius, taip, į regionų lygą. O čia realiai, kadangi šalis tokia didelė, tai kiekvienas klubas gali aplink savo regioną susirinkti va tokią mini All-Star Team ir palaikyti ir aukštą ir įdomų čempionatą jaunimo. Aš tai manau, kad tikrai geras dalykas, tik sakau, nu, nežinau, ar mes turėtumėm iš ko ir kaip užpildyti ir išlaikyti tą sistemą. Taip. O tai pas jūsų jaunimo komandose, pavyzdžiui, kiek procentaliai yra kažkokių užsienio talentų atvažiuoja jų? Ar visai reikalingi? Yra. Asvelio komanda tai kviečiasi visus geriausius, ką tik tai gali. Nu, tai ta pati Jocytė yra jų sistemoje, tik tais moterų pusėje. Tai jie tikrai orientuojasi į aukščiausio lygio talentus. Pas mus iš pradžių bandoma Prancūzijos rinkoje apsirinkti, bet ir manęs klausė, ar galbūt kažkokiu tai žaidėju Lietuvoje būtų. Nu, tai jie tam dalykui yra atviri. Nu, ypač kaip ir visur aukštaūgių trūksta. Tai, sakysim, lietuvių centro tikrai norėtų atsivežti. Bet šiaip tai čia nėra apsiribojimas vien tik prancūzais ar kažkas tai tokio. Pavyzdžiui, pas jūsų organizacija neklausia tavęs kažko, vat, nu, gal patar, gal pas jūs ten Lietuvoje kažko yra, gal galim kviestis? Ne, tai klausia, aišku. Tai sako, viena iš minčių buvo, kad galbūt praplėsti tą ratą pažinčių, žinių. Lietuvos krepšiniai puikiai žino organizaciją ir žino ir talentus. Nu, tai, sakysim, ta pati Jocytė yra didelė reklama Prancūzijoje Lietuvos talentams ir klausė apie tam tikrus žaidėjus ir iš U18 rinktinės, kur vasarą dirbau, ir iš jaunesnių noras yra. Ir aš, jeigu atvirai, sakysim, galbūt tų jau aukščiausio lygio talentų Lietuvos nevežčiau. Nes manau, kad nu, Žalgirio sistemoje tikrai galima tobulėti ir viskas tvarkoj. Bet, sakysim, tie žaidėjai, kurie šiai dienai yra labai geri, bet nu, galbūt nenusimato, kad bus ten rinktinės ar ten, nežinau, Eurolygos krepšininkai, kur laviruos tarp LKL, MKL, nu, tai aš manau, tokiam žaidėjui išvykti į Prancūziją 2-3 metus praleisti akademijoje, įgauti statusą, kad gali rungtyniauti ne kaip legionierius ir paskui antroji, trečioji Prancūzijos lygoje uždirbti daugiau nei LKL krepšininkai, kodėl gi ne? Manau, ir mūsų klubui gerai būtų, ir tai pačiai Lietuvai. Paskui galbūt grįžtų, parsivežtų žinių, parsivežtų finansų ir šiek tiek prisidėtume ir prie Lietuvos krepšinio tobulinimo. Jaučiu šiaip su metais iš žaidėjų pusės to tokio noro kažkur gal, žinai, gyventi šiltoj šaly, patogiai už normalią, nevėluojančią algą žaisti. Atsiras vis daugiau tokių pavyzdžių, nes, žinai, nu, jo, ten iš jų galima paklausyti pasisakymui, norisi Lietuvoje, žinai, žaisti, norisi namų, bet kažkaip. Nu taip, aš manau, sakysim, gal pirmoji savo karjeros pusėje visi labiau nori galbūt išvažiuoti kažkur į užsienį pasibandyti, galbūt nėra apriboti, ten nežinau, gal ne taip ilgesys savo šalies, ten jaunimui, žinai, visai dalykai kiti galvoj, plius nori užsidirbti, plius neturi šeimos, o paskui jau visi, nu kaip matom, grįžinėjo į Lietuvą, damušti savo karjerus, sakysim. Namai pastatyti, ten draugai, šeimos, giminės. Tai čia natūralus procesas. Nu, o jeigu tik yra norinčių, tai manau, kad geras dalykas. Nes aš tiesiog šiaip manau, kad čia lygiai tas pats kaip su Lietuvos, sakysim, ekonomika. Čia gal ne pats geriausias pavyzdys, bet nu, tiek tų emigrantų išvažiavusių, tiek už užsidirbusių pinigų grįžta į Lietuvą, jie vis tiek kažkokį kapitalą atveža. Jaunimas važiuoja, mokosi universitetuose Anglijos, Amerikos, grįžta, vis tiek verslo idėjos, vis tiek ta šalies kultūra, ekonomika, žinios, mąstymas keičiasi. Tai aš manau lygiai tas pats ir iš krepšinio pusės. Galbūt krepšininkui grįžus tos naudos perteikti yra sunkiau, bet sakysim, treneriams, vadovams, tai manau, kad yra būtinas
Būtinas dalykas vieną ar kitą kartą per savo karjerą išvažiuoti kažkur kitur ir pamatyti, kaip viskas vyksta. Nes šis skirtumas iš tos profesionalios pusės, nu, tai didžiulis iš organizacinės pusės, sakysim. Tau ypač po prienų, tai jau čia kultūrinis šokas biškė. Ta prasme, didesnio kontrasto turbūt negalima surasti pasaulyje, negu išvažiuoti iš Prienų komandos organizacijos į vieną topinių Europos organizacijų ir komandą, kur puikiai dalyvauja ir gerus rezultatus rodo Europos taurė. Tai didesnio kontrasto turbūt neįmanoma būtų sugalvoti. Tu negalvoji, kad Lietuvos treneriams šiaip apskritai nėra turbūt lengva išvykti kažkokią užsienio organizaciją? Jeigu tu neturi kažkokios solidžios pavardės rinkoje, ne, kad ten tave labai kviestų. Negalvoji, kad tave kaip pakvietė į Burgo Bresą, kad čia toks labai geras šansas kažkur kabintis, jeigu nori už savo Lietuvos tos ribų, kur net Lietuvoje nėra taip lengva treneriams. Pats žinai savo pavyzdį, Dieve, kaip Prienuose buvo, kad nėra lengva ir kabintis kažkur ten LKL tam pačiam. Na, tai sakysim, Šarūnas Jasikevičius yra puikus pavyzdys, kad jeigu tu turi lietuvį, profesionalą, garsų žmogų kitoj šalyje, jisai gali pritraukti daugiau lietuvių. Tai ir fizinio rengimo treneris, ir Masiulis, ir Maskoliūnas, ir Jokubaitis atsidūrė Barcelonoje. Taip. Tai sakysim, serbai, italai, graikai, ispanai turi stiprius agentus visose šalyse su gerais kontaktais ir automatiškai yra daug paprasčiau tuos, sakysim, savus prakišti, nu, o mes turbūt ant vienos rankos pirštų galim suvardinti visus Lietuvos agentus geriausius. Taip. Ir mūsų tiesiog nėra tiek daug, kad jie galėtų dar ir papildomai pritraukti va, tuos jaunus lietuvius trenerius. Aš tikrai žinau kelis žmonės, kurie su tuo dirba, kurie galbūt net nėra visiškai ten, sakysim, pilno etato dirbantis agentais, bet jie užsiima jaunais treneriais, galiu net vieną paminėti, tai Aurimas Mileišis, kuris ilgus metus Prienuose organizuodavo krepšinio stovyklas ir dabar jis yra Prometei komandos kaip ir direktorius sporto, kur Šernius dirba, kur žaidžia jo, taip pat šioje grupėje kaip mes. Ir aš žinau, kad jis užsiima jaunais treneriais. Tai galbūt iš pradžių ta rinka buvo kas Rusija, Ukraina, Baltarusija, ta sakysim, rytų pusė labiau. Ir mes tiesiog neturim nei vieno tokio žmogaus, kuris ten Italijoje, Prancūzijoje, Ispanijoje, nu va dabar galbūt aš, ne, kažkur tai aš, jeigu tik tai bus galimybė, tai būtinai pasistengsiu, kad pasikviesti vieną ar kitą ar trenerį galbūt, ar tų pačių žaidėjų ir manau, su laiku galim įsibėgėti su šitą karuselę. Kas tave patį, kaip sakyt, kaip čia išsireikšti, prikvietė į šitą komandą? Niekas. Čia kaip toks laimingas Kaip atsitiktinumas. pasibeldė ir atsidarė? Nes pas mus klube dar dirba Gintarė Katkutė, tai mes rinktiniai kartu su ja buvom 18-mečius, susipažinom. Ir jinai tą vasarą pasirašė kontraktą su šita žiel komanda. Ir tiesiog vieną dieną jis sako, kažkaip ten, nu, ar turėjau kitiems metams kontraktą ten, ar kažką nu, sakau, šiuo metu dar lygtis ir neturiu nieko. Na tai sako, lauk skambučių. Aš taip, okei. Okay. Nu, skambino jau, nu, dar niekas neskambino. Nu, ir susisiekė tada Fransua Lamy, kuris buvo Žalgirio komandai prieš kelis metus. Nu, ir sako, žiūrėk, sako, čia toks yra įdomus pasiūlymas. Nežinau, kokia čia dabar tavo situacija Lietuvoje, kaip kas, bet, nu, vat, pas mus klube klubas keičia savo viziją nuo praeitų metų, nes praeitais metais labai nevykęs sezonas gavosi komandai ir ten trenerius keitė ir tas ir anas. Ir sako, nu, vat, dabar klubas nori žengti tokį žingsnį, pabandyti pasikviesti trenerį iš užsienio, jaunimo trenerį, tema ir sako, gal tave domintų, nu, tada šnekėjom, žiūrėjom, derėjomės ir taip ir gavosi. Tai skau, realiai niekas neįkišo, taip sakoma.
Tiesiog va taip, reikiamų laikų, reikiamų vietų atsidūriau. Šiblemba, tai pagalvojus, Lemi kažkaip palankiai Lietuvoje pabuvojus žiūrėjo, ne į mūsų specialistus. Ir tave ir gintarę, čia kažkaip suprantu, nu vis tiek, nemanau, kad kažkas kitas iš tos organizacijos labai jūs žinojo, kažkaip kitokiam, kaip Ne, sakyti. nu taip, bet François Lamy yra profesionalas. Jis pirmoji vieta jam yra rezultatai, darbo kokybė, todėl jis ir nebando ten, sakysim, nežinau, į Žalgirį privežti prancūzų ar ten dar kažką, jis žiūri, dėl to ir dirbo Žalgirį ir Asvelį GM tiek metų, dėl to, kad yra profesionalas, savo namų darbus gerai atliekantis žmogus, tai jisai Lietuvoje pabuvęs, reiškia, suprato, kad yra gerų specialistų, yra patikimi profesionalus, sunkiai dirbantis ir būtent taip mes ir rekomenduojam, kaip sakysim, Lietuvos specialistai. Bet žinai, sutik, kad jeigu Lemi būtų Lietuvoje nepadirbęs, nežinotų Lietuvos, jis turbūt nežinotų, kas jis Marius Ne, Leonardas. tai taip, sutinku. Čia natūralu, žinai, turbūt kokioje rinkoje pabūni, tu vis tiek daugiau, žinai, ten, ypatingai Lietuvos, mažas tas komandas, tai jaučiu nedaug kas, žinai, iš klubų organizacijų, bet paskui kas ten Prienuose, kokiuose jie navoja ir ten Garužduose, žinai, dirbęs. Bet taip, sakysim, jis pirmas mūsų kontaktas, kai buvo, tai aš tikrai nustebau, nu, nes aš galvojau, ta prasme, François Lamy, Žalgiris, Asvelis ir kas čia aš toks, naunėjimas kažkoks, jaunas treneris, ten LKL pusę sezono pabuvęs. Bet jisai, nu, aš stebėjau tavo karjerą, aš tai mačiau, kaip jūs žaidžiate, ten jauna energinga komanda, žinai, ten bla bla, žinai. Tai reiškia, žmogus domisi daugiau net, negu tik, sakysim, savo kiemu, tai man tas padarė tikrai nemažą įspūdį ir sakau, suprantu, kodėl jisai dirba ir užima tokias pareigas, kokias užima. Dabar jisai pas jūsų organizacijai su kokiom pareigom yra tam? Specialus konsultantas, asistentas. Aš net nesu tikras. Tai konsultantas, taip. Jo, taip. Jis toks, net nežinau, ar jis oficialiai kažkur figuruoja, bet Esis nu, kardinolas. jo, bet tolkasis kardinolas, taip. Tiesiog, taip ir įvardinkim. Taip. Bet sakau, žmogus tikrai išmananti savo darbą. Personalas, nesistebiu, kodėl jis yra ten, kur yra. Sezono metu šiaip su juo pakontaktuojat kažkiek, padiskutuojat? Taip, nu, tai jis ne tik atsivežė mus čia, jis stengiasi prižiūrėti, padaryti taip, kad mums čia patiktų. Ir šiaip yra klubo sporto direktorius, Fred Sar. Nu, kuris yra, ta prasme, pats pagrindinis žmogus klube. Tai mes su juo bendravom prieš mano atvažiuojant. Jis mane iš oro uosto pasiėmė, jis mane apvežė visur aplodėjus. Ateina kiekvieną dieną į ofisą, klausia, ar viskas gerai, kaip čia visiems sekasi. Sakau, nu, ar čia, taip, žinai, iš Prienų, žinai, kur GM'as ateina sezono pradžioje, žinai, ir sezono pabaigoje ten, žinai, kad tipo... O čia kiekvieną atsikau, čia ne per gerai. Ar ateina jau čia apie naujus metus pasakyti, kad tuo pinigai savivaldybės kristos. Nu, kai savivaldybės pavedimai, tada jo, kai jau žinai, kai gali ateiti. Ir sako, nu, gerai, sako, nu, mes esam, kaip jau minėjau, mažas klubas su dideliais užmojais. Mes jau, konkuruojam. Kai jau pasakė, kad tai yra mažas klubas, tu galvoji, jaučiu, seniai, čia ne mažas klubas. Nu, taip. Lietuvos mastu tai, bet nu, Prancūzijos mastu, tai gal net nežinau, ar ten, nu, ta prasme, nu, iš tikrųjų, mažas miestelis, mažas klubelis, tiesiog gerai sustatytas viskas, finansiškai, tvarkingai. Ir sako, nu, mes kažkaip kitaip turim kažkuo kitų paimti žaidėjus, trenerius išlaikyti, nes, nu, tai mes pinigų turim, bet mes konkuruojam su ten, Fruity Extra ir su, ten, žinai, nežinau, Valencijom, ten, nu, su visais aukščiausiais Europos klubais, mes kažkaip turim, plus tas miestelis, nu, nėra čia, žinok, Las Vegasas. Čia realiai dideli Prienai, didesni Prienai. Du McDonald'ai, viena krepšinio salė ir vienas kino teatras.
Tai sako, mums žaidėjus, trenerius prisivilioti ir išlaikyti nėra taip paprasta, tai kažko kito turim papirkti. Dėl to yra tas dėmesys, rūpestingumas toks, kas neįprasta, sakysim. Lamy šiaip stebi Lietuvos krepšinį iki šiol? Ar atitrūkęs labiau jau? Ne, Lami viską stebi, viską žino. Ar matei ten, kad Prienai laimėjo pirmą pergalę prieš Lietkabelį? Tai aišku, mačiau, žiūrėjau, ten, ta prasme, viską žino, viską stebi, nes toks jo darbas. Jis NBA, NCAA, G-lyga. Ir jo darbas ieškoti žaidėjų, trenerių. Tai viską žino, viską stebi. Žalgiriui nuoskaudų neturi. Turi, aišku. Turi kažkokį. Šiaip su vyru Kitoks. komanda, kiek tu būni? Ar tu tiesiog skautingą padarai, atiduodi ir ne. Kiek pats laiko turiu, tiek einu stebėti treniruotes, bet man su jais būti nėra privaloma. Aš oficialiai net nesu nei kažkur figūruojantis asistentas, nei kažką. Tai ir varžybas einu, rungtynes, treniruotes stebiu. Ir tas visas, nu, tai aišku, su treneriais pasitariu, galbūt ką akcentuot, parodyt, pasižiūrėt, kas gerai, kas blogai, toks mini susirinkimai ir va toks šiai dienai mano bendradarbiavimas su vyrų komanda. Su kokiu komandų skautingu daugiausiai knisais laiko? Yra kažkas, kur sėdėjo galvoje velnas? Nu, vat. Nu, tai sakysim, va dabar pirma mintis tai buvo Prometėjas. Ukrainos, nes 13 žaidėjų ir visi žaidė ten po 10-15 minučių. Man aišku yra daug paprasčiau, kur yra, ten, nežinau, klubas su 9 žaidėjais, 9 padarėjai, visi kiti jaunimas, niekam neįdomu. Prometėjai visi gauna pažaist, visi kažką įneša, nu, tai laiko atžvilgiu tas užėmė daugiausiai. O šiaip tai visos ten, visos naujos, visos vienodos. Lengviausiai buvo Lietkabelis. Tai Logiška. vis tiek jo pusė pažįstama. O Prancūzijai, pavyzdžiui, yra treneris galbūt, kurį gal sunkiausia, kurios dalykus analizuoti, turi kažką? Arba tau gal įdomiausia, net nebūtinai sunkiausia, va tau. Prancūzijos lygoje ne, bet Eurocupo treneriai. Tai, nu, ten yra ta prasme, ko pasižiūrėti, ko pasimokyti. Nes Prancūzijoje, žinai, kaip ir LKL, visos komandos supanašėja, vieni iš kitų ima vagia derinius, gynybas ir taip toliau, tai tu ten kartais tas yra toks lygos bruožas. Tai ir Prancūzijoje tas lygos bruožas yra, daug tritaškių, daug greito puolimo, taktinio krepšinio minimaliai. Viskas paremta į fiziškumą, atletiškumą. O kai atvažiuoja Europos taurės komandos, tai man lygiai tas pats Čanakas visais laikais patiko. Tutti Frutti treneris, serbas. Nu, sakysim, ten tikrai yra ir ką pasižiūrėti, ir ką pasisavinti, pavogti. Aukšto lygio krepšinis. Su Lietuvos specialistais palaikai ryšį? Didelį kažkokį? Ar kaip išvykai, tai retokai susikontaktuojate? Nu, yra draugų trenerių ratas, su kuriais palaikai ryšį nuolat. Yra treneriai pažįstami, kuriems galbūt ten svarbesnės pergalės parašai, pasveikini ir taip toliau. Nu, tai tas toks, sakysim, normalus bendravimas. Ką pasveikini su pergalėm, kurie tavo artimiausi bičiuliai? Marių Kiltinavičių pasveikinau, kai nugalėjo Lietkabelį, sakau, kad sveikinu, kad pralaužė, nes kai buvau grįžęs per Kalėdas į Lietuvą, vykau, buvau susitikęs su Prienų stafu, su Marium Kiltinaičiu. Sakau, nu, nepavydėtina situacija atėjo žmogus, bet palaikau visa širdim, nes nu, žmogus atėjo iš entuziazmo, žinojo, kur eina, žinojo, kad nebus lengva, bet matosi, dega noru būti kuo aukštesnio lygio treneriu ir rizikuoja. Ir
Nu, kaip dabar matom, lyg kažkas jau ten jau šiek tiek jau pradeda judėti, klibėti. Tai sakau, tik palinkėsiu toliau. Nervų ir stiprybės žmogui. Koks tavo jausmas buvo į Prienus sugrįžti? Kažkaip, žinau, grįžti, tai atrodo, niekas net nepasikeitė. Atrodo, kad net nebūtum išvažiavę. Susitinki su draugais, nueini ten Prienuose į tango picą, nes daugiau nėra kur nueiti ir viskas. Tai galbūt tango picoje dekoracijos keičiasi, viskas kitas, tai tas pats. Arena Prienų ta pati, baseinas tas pats, Prienuose kolektyvas, trenerių beveik tas pats, tai, kaip sakoma, viskas vietoje. O tango pica dar lavaro pica yra, ar kokie ten būdavo, ar jau išbraukė? Yra. Taip. Ir vienas geriausių aperolių Lietuvoje, tai rekomenduoju, jeigu važiuosit, užsukit. Aišku, nealkoholinis, nes be laipsnių. Šiaip blamba, kai su Mariumi Miloševičiu mes vasarą šnekėjom, ar tai rugsėjį gal kokį, sakė, kad nu va, Marius čia mano draugas, bičiulis senas, bet nebenoriu matyti čia, žodžiu, čia užsiplėskimas, čia užkasi tą karo kirvį ir dar vis nelabai išnekat. Nežinau, man tai buvo šokas, nes nei ten aš tą karo kirvį kasiau, nei kažką. Kad mes su Marium normaliai bendravom ir daug diskutavom ir dėl praeito Žinai, sezono, ir dėl šio problema, sezono. tai normaliai bendravom. Nu taip, ta prasme, ir paskui va, tas jūsų pokalbis, interviu, tai man buvo toks visų pirma, toks Vili. Toks, nu, ta prasme, visiems buvo. Kad čia taip ir būtų buvę, nu, tai kas taip šneka, kas tai tiesi vadovas kažkoks ten Prienų dabar, ar ne, ten įvaizdį ten nori kažkokias, man buvo šokas. O nu, mes nuo to laiko šiaip nesam net bendravę, net kalbėję, tai nežinau, aš tai ten, nei man ten pikta, nei ką, man ten labiau juokinga buvo. Tai vienas nesusitiko Ir tada pirmoji. tiek. Ne. Tai jis į Prienų rungtynės nevažiuoja, jei varžybos Prienuose, tai Žalgirį dažniausiai stebi. Ar į Vytą važiuoja žiūrėti, ar NBA rungtynės, Prienuose, tai tu kartą į mėnesį pasirodo, ranka pamojoja visiems ir viskas. Aš galvoju, gal bent susitikę buvote. Ne, aš nemanau, kad mes pykstamės, kad na, aš tai, man toks dvejopas jausmas, tas jo entuziazmas yra sveikintinas, apie tos Prienus dabar čia visi šneka, aš realiai esu Prienų klubo akcininkas, dabar investitorius, kreditorius, tai man iš vienos pusės kaip ir norėtųsi, kad tas klubas gyvuotų toliau ir galėtų man mano investicijos atsipirkti taip toliau. Žinai, kaip su O iš investicijomis kito. krepšinė. Taip. Aš sakau, turbūt jis į Prienų krepšinį investavęs ir finansų, ir laiko, tai tikrai daugiau už jį. Ir čia man tas krepšinis ir rūpi ir viskas. Tai sakau, iš tos vienos pusės, kad kaip ir faina ir smagu, bet iš kitos pusės tos, sakysim, ką girdžiu iš klubo vidaus ir žaidėjų, ir trenerių, kad niekas nepasikeitė realiai. Vadovas realiai kitas pastatytas, bet buvęs vadovas vis tiek ten visur figūruoja, visur kontraktus pasirašinėja, susitarimus. Tuose restruktūrizacijos dokumentuose senas vadovas visur, tai kaip sako, niekas nepasikeitė, atlyginimai vėluoja, pasirašymai irgi neaišku kokie. Tai sakau, iš vienos pusės smagu, kad kažkas vyksta, iš kitos, kad niekas realiai nepasikeitė. Tai labai liūdna. Dama, kažkada univere turėjau prancūzų, žinai, paskaitas, buvo užsienio kalba privaloma, tuo metu dar viena. Nieko, nieko nebeatsimenu, tiesiog. Nu tai bonjour, atsimeni? Tiek atsimenu, bet nelabai gyvenime toli nuvažiuosiu ant šito, žinai. Bon voyage. Nežinai, bon voyage. Geros kelionės. Čia tiem, kurie užknisa vietoj pasiuntimo. Galima, jo. Bet Mandagus būdas. evoliu. Yra tokių, kur atrodo, net nežinai, kad prancūzų kalba, bet vat, suvedi iš filmų, iš dar kažkur. Bon voyage, voilà, bonjour, comment ça va? Ir Šitą taip toliau. neišklausysiu tavo prancūzų žinių. Gerai, gerai. Tai, Gali. yes.
Kaip? Neini pamokas kokias prancūzų kalbos. Taip. Klubas išpirko pamokas visiems legionieriams. Tarp trenerių nėra ten daug, nu, bet tai aš Gintarė ir žaidėjai. Amerikiečiai, aišku, amerikiečiai krepšininkai į prancūzų kalbą atėjo vieną, du kartus ir baigėsi viskas. Mes su Gintarė einam, šventai. Šaunu. Man aš tai noriu išmokti, ta prasme, aš tai nėra taip, kad ai, čia aš metus pabūsiu, man čia neįdomu. Aš noriu, man įdomu, žinau, ateity pravers. Taip, kad einu stropiai, mokinuosi. Gal liksi dirbti Prancūzijos rinkoje, žiūrėk, tai bus privalumas. Aš manau, kad taip reikia daryti, nes rinka didelė, paklausa trenerių yra. Ir nu, sakau, čia ta trenerių rotacija kaita labai maža, nes nu, į tą rinką patekti nėra lengva. Jau čia, kad aš patekau, jau čia visi sako, kad stebuklas didžiausias, nes net amerikiečiai, treneriai, kurie atvažiuoja dirbti į Prancūzijos aukščiausią lygą, nu, tiesiog turi labai didelių problemų, bandydami įrodyti, kad jie atitinka kvalifikaciją dirbti treneriu ir atimti iš prancūzų trenerio darbo vietą. Kita dėl to tokia, sakysim, net galima sakyti panašiai kaip LKL, kur treneriai nelabai kaitaliojasi. Tai čia Prancūzijoje irgi visi tik tais komandas keičia. Tai aš manau vis tiek, aš esu toks naujas, įdomus, jiems tas Lietuvos krepšinis patinka, jie jį žino. Čia irgi, nu, kas dominuoja, ta prasme, Amerikos treneriai, Serbijos treneriai. Nu, dabar vat lietuvis atsirado vienas. Prašalaitis. Taip. Bet Okay. šiaip įdomu. No, damuš, Sakyk. damuš, damuš, damuš mintį. Ne, norėjau sakyti, kad ta prasme, prancūzų kultūra iš tikrųjų primena lietuvių. Ta prasme, kad vat, žaidėjų, trenerių patinka griežta ranka. Dėl to galbūt ir tuos trenerius vertina, nemėgsta, sakysim, tie vadovai, kad ten su žaidėjais, ten, žinai, ten, ten griežta ranka ir disciplina, patys žaidėjai yra juodadarbiai, darbininkai, nesiskundžia. Kitas iš tikrųjų nustebino, bet tuo pačiu ir palengvina darbą mano. O šiaip, tarkim, vat, jaunimo komandų žaidėjai turi savo įsipareigojimų dėl drausmės kažkokių dalykų? Ar dokumentuotai nieko nėra ir nuo jų sąžinės priklauso, kiek jie ten kaip elgsis? Ne, čia viskas labai griežtai. Čia, sakysim, šiaip dar keistas, gal man keistas, nežinau, gal šiaip ne keistas, bet jau mano komandos 18-mečiai, 17-mečiai, 16-mečiai turi agentus, turi kontraktus. Ir kas keisčiausia, tai kad pagrindiniai žaidėjai yra jų first agentūros pas mus klube. Tai toli, toli nepabėgau. Prie meškos. Tai jo. Ne, bet iš tikrųjų tai aš sakau, man čia klausimas, ar čia, žinai, kai su vienu supuvusiu obuoliu susiduri ir tada nežinai, ar čia, žinai, ar visa ragažė supuvusi, ar tik tai tas vienas obuolys. Tai dabar turbūt linkstu link to, kad vienas obuolys sugedęs, tai galbūt su ta organizacija nieko blogo ten iš tikrųjų nėra. Jie tuos vaikus gerai atstovauja ir dėl tos disciplinos, tai čia labai paprastai, čia į tavo vietą norinčių pilna. Jeigu tau kažkas nepatinka, tu discipliną nesilaikai, gauni įspėjimą, tave išmeta iš akademijos. Matei Tai tokių viskas vaikų? labai paprasta. Ne, čia arba čia jie atrenka tokius vaikus atitinkančius jų profilį, bet aš sakau, tokia disciplina vaikų, toks noras, toks užsidegimas. Taip tavęs klauso, taip viską daro, kad nu, tokių darbo sąlygų su tokiais žaidėjais turbūt galima tik pavydėti. Nežinai, kad ta prasme žaidėjai treneriai padaro geru.
arba žaidėjai pratimą padaro geru. Tai ta prasme, tu gali duoti bet kokį pratimą, žinai, kad ten bus 100% kapojamasi, daužomasi, mušamasi ir sakysim, tau tik tais reikia juos nukreipti reikiamą kryptim. Tas entuziazmas, ta energija pereitų į tobulėjimą. Lamba, kažkada Nes dėl ko? jaunimo, bet Tai, kol ką darysi senat? nu, nieko, nieko, reikia pagerti vitaminų. Nepadės, man atrodo, jau. Ne. Man atrodo, nepadės. Ką norėjau kitai, dėl prienų dar šiaip, kaip prasidėjo visos permainos, grįžtant prie prienų, tu vasarą galvoji, kad čia buvai labai pozityvus ar toks skeptiškas dėl viso to, kas ten vyko? Pozityvus buvau visiškai. Kaip sakiau, metų pradžioj mes labai daug bendravom su Marium. Ir aš sakau, net kai jau, vienu žodžiu, aš turėjau Prienuose likti ir būti asistentas vėl Tomo Kačiaus, bet tuo metu man nu, buvo pasiūlymas. Bet tada atsirado šitas į Prancūziją reikalas, išvažiavau, mes sveikinom, viskas tvarkoj. Ir paskui tik tais maniau, pradėjo tokie dalykai negeri lįst, kur galvoju, kad ar čia tikrai viskas taip pozityviai. Kur, sakysim, tas toks afišuojamas, kad čia Prienų komanda, prieniečiai, čia reikia Virginijų sugražinti trenerius, čia va mane asistentų, ten dar Karolį Abramavičių dar paimti asistentų, čia Prienai, čia prieniečiai, čia vienu žodžiu. Ir paskui kažkaip žiūriu, kad nei čia tų prieniečių, nei čia to jaunimo kažkokio vietinio kviečiama. Čia vienas pasirašymas kažkoks kosminis, antras pasirašymas kažkoks kosminis. Tada dar žiūriu, kad ir daktaras atleistas ir iš Ispanijos kitas specialistas jį pakeičia. Nu, tai sakysim, tada ir gavosi tas mūsų toks pokalbis su Marium, kad sakau, blemba, tai sakau, tai kur čia tas Prienų jaunimas, kur ten, kur Valenta, kur Mankauskas, kur kai aš, ta prasme, su visa pagarba mano geram bičiuliui Mantui Gūžiui, kuris paimtas į Prienus, bet jisai 29 metų veteranas tuo metu buvo vyriausias komandos žaidėjas, moraliai palaikyti gerai, bet tai kur tas jaunimas? Tas vienas dėl skaičiaus paimtas ten, kardaną laikyti, tai kur tas jaunimas? Tai jeigu mes čia taupom pinigus, kažkaip tai investuojame į tą Prienų krepšinį, tai kur jisai? Tada tas daktaras mūsų, aš tai žinau, kad agentūra praeitais metais labai mūsų daktaro nemėgo, nes jisai ten, kaip sakoma, žaidėjus vienaip norėjo gydyti, o agentūrą kitaip norėjo gydyti ir ten tai konfliktai nuolatiniai, tai man va tas toks pašalinimas jo ir kirto labiausiai, dėl ko mes ten, sakysim, gal kažkiek sukonfliktavom. Bet kas svarbiausia, kad jisai paskui po 2 savaičių vėl buvo priimtas atgal. Tai ir tie visi žaidėjai, kurie ten bele kokį pasirašyti, paskui išmesti buvo. Tai tas, sakyti, dėjau pozityviai, tada buvo negatyviai, o dabar vėl liktais viskas gerai. Apsivalė, apsitvarkė, pakeitė trenerį, pakeitė 100% komandos ir juda toliau. Tai tikiuosi, kad viskas bus gerai. Dabar šiaip, kaip manai, išsikapstys Prienų iš tos paskutinės vietos, jau nebelabai. Nei taip, nei ne. Viskas nuo jų priklauso. Pergalytas kelias pasiėmė, neplanuotas. Žaidimas tvarkosi, stabilumas kažkoks atsirado. Tiesiog aš manau, kad jiems dar mėnesis du ir vėl tos pačios problemos bus. Aš žinau, kad žaidėjams atlyginimai vėluoja vėl. Aš žinau, kad ten yra nepatenkinti žmonės. Ir kol visi ant tos bangos, visi kur davai darom, čia vat, visi naujai surinkti. Kol viskas gerai. Nes ta komanda gi Prienų, kai tik sezonas prasidėjo, tai irgi tvarkingai ten. Pratęsimas, keliais taškais pralaimėta. O kas prasideda? Mėnesį algos nėra, antrą mėnesį algos nėra, šitaip. Tada visus žaidėjus, šnai. Dabar visi nauji žaidėjai vėl entuziazmas, varom, tada mėnesį algos nėra, 2 mėnesius algos nėra. Sezono pabaigoje liūdna gali būti.
Tai va, tai manau, kad čia labai kažkas ir nepasikeitė į tos tą visą eigą Prienų klubo. Su to hypu, gal matai, Marius iš savo charakterio bandė, žinai, ten visus užkurt, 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 po to pats gal susidūrė su realybe, kiek čia nėra taip lengva ir kaip tu neišvažiuosi vien ant to, kaip sakyt, Ne, nus. nu tai taip, nu tai ta prasme, nuvažiuoji į dykumą, kur žmogus savaitę negėręs vandens negavęs, kiek tu gali jam sakyti, davai laikyk iš čia, davai, žinai, už prienus čia, žinai, negerk vandens, žinai, čia pakentėk, nu tik 2 savaites, 3 savaites, iš esmės, valgyt nori, atsigert nori, šeimas, vaikus turi, mokesčius mokėti reikia, už ką, nu, čiagi ne mėgėjų lyga, kad savaitgalį susirinkti pažaisti. Sportuoti turi 2 kartus per savaitę, per dieną. Iš kažkur valgyti, gyventi, energijos reikia. O dar kai prasideda, kad ne tik kad vėluoja, bet dar ir meluojama. O jau čia kitą savaitę, kitą savaitę. Sakau, aš žinau visus tos bajerius prienų. Tai va, tikiuosi, kad bus gerai viskas, bet nežinau. Jau čia, jeigu kažkas pasakoja pasiteisinimus, kokius gauna va dabar dėl ko algos negauna, tu gali pratęsti tą grandinę ir susakyti žmonėms, kas toliau eis, ne? Nu tai taip, tai prasme jau tie, kas klube dirba ne pirmus metus, sako, kad vadovas pasikeitė, bet pasiteisinimai tie patys iš to atmazų vadovėlio. Žaidėjai keičiasi, bet atmazai tie patys. Visi, tai, ten, visi vieni kitiems žinutės siuntinėja, kad sako, žiūrėk, niekas nepasikeitė, čia viskas. Va dabar kitą savaitę bus va šitas pasiteisinimas, dar kitą savaitę va šitas pasiteisinimas. Tai, sakau. Dėl to liūdna, kad nelabai kažkas ir pasikeitė. Nors entuziazmo tai dabar pilna. O manai turi perspektyvas pasikeisti, ar nelabai resursų yra tam? Nu tai, lemanu, tai iš tos sportinės pusės dabar tikrai, sakau, pasikeitė. Mes šiais metais jau 2 kartus turėjo teigiamą impulsą Prienų komandą. Kai prasidėjo sezonas, kai atėjo Marius Milaševičius, okei, okay. Neišėjo, tas įvyko apsivalymas didysis, antras impulsas, bet aš tiesiog manau, kad ten yra finansinis neraštingumas, neatsakingumas, kas galiausiai vis tiek priveda prie to pačio, prie skolų ir pykčių. Taip kad nežinau, nežinau, nemanau. Liūdnoji dalis, o ne tokia liūdnoji išvada, prie kurios vis tiek nori, nenori prieini. Na taip. Ir jo labiau. Labai tikiuosi, kad. Sakyk, Gabriel, atsiprašau, čia Skurmilašius, kaip ryšys sakė. šiek tiek trūkinėja. Nenustambum. Skurmilašius sakė, žinai, kad šiemet paskutinė ta sezono paskutinė vieta užėmusi komanda kris, tai panašu, kad nieko gero Jo, išvežė. taip, bet, nu, sakau, jeigu ištemps morališkai komanda pajėgi, aš manau, kad Gargždai sustiprino labai smarkiai. Ir naujas treneris, kaip matom, puikiai dirba Šakinis ir pasiėmė geriausius žaidėjus iš Prienų, O nes Vašingtonas. kaip tau va šitas visas manevras, kad neblogi žaidėjai iš Prienų išvyksta į, sakykim, tiesioginius konkurentus jų? Bet ta prasme, Vašingtonas vienas geresnių legionierių Prienuose, kiek yra buvusių. Ir dabar į Gargždus nuėjo. Tai jeigu ten jis laiku atlyginimą gaus, tai ten bet kaip, bele kaip sustiprinta komanda. Nu, tai sakau, man Gargždai sustiprėjo, Pasvalys neaišku, bet nu, va, Prienai, žiūrėk, Jonava pasigavo, Lietkabelį pasigavo, dar vieną kitą pergalytį ir ištrauks iš tos paskutinės vietos. Aš tik už mano investiciją į Prienų klubą reikia, kad atsipirktų. Po kiek, manai, metų atgausiu savo investicijas? Niekas. Optimistiškas. Čia dabar iš principo tos investicijos visos jau čia, kad neatgausiu pinigų, tai čia manau, čia faktas. Čia kaip Marius tada, kai šnekėjom, nu kur skaitėjai, sakė, va, Leonavičius stos į tą pačią eilę kaip visi, čia neiš. Jo, Anksčiau galėsiu teismų atstovauti. tai va. Bet tai, kad tie teismai Lietuvoje dabar nieko nereiškia, tai visi žmonės, net sakysim, tas mano teismo procesas, teismas įpareigojo
prienų komandą sumokėti tuos pinigus, įšaldė sąskaitas. Ir po mėnesio buvo patvirtintas restruktūrizacijos planas ir tas pats teismas atšaldė sąskaitas ir užšaldė visų skolininkų ieškinius. Ir viskas, visos skolos įšaldytos. Ir pavyzdžiui, aš tikrai nemanau, kad čia yra šiaip nu geras vadybinis sprendimas padarytas. Nesąžiningas žmonių skolininkų atžvilgių, bet yra geras vadybinis sprendimas padarytas. Tik tiek, kad pasinaudot va šito dalyku ir pradėt viską iš naujo, aš manau, kad vėl yra ištaškomi pinigai, bet kokie, belbelė kokie pinigai naujiems žaidėjams, visiškai performuoja nauja komanda už pinigus, kurių nėra. Tie žaidėjai atlyginimų negauna. Tai va sakau, turėjo tiek teigiamų pulsų kažką pakeisti, bet nieks jis labai gaila. Šitoks manevras, žinai, kaip va, gyventum, imtum vieną greitą kreditą, padengtum antrą, imtum trečią, penktą, dešimtą, atrodo, neblogai suktumais, neblogai gyventum, bet vis tiek eitų prie to, kad gale bus problema didžiulė tam, žinai, vis tiek reiks. Nu taip, o tada galiausiai, o kas, o tada galiausiai paskelbi bankrotą, nusiresetini, pastatai kitą vadovą, į kuri naują įmonę ir taip gyveni. Nu tai čia antron reinama, man atrodo. Bet šiaip aš, ta prasme, kaip LKL reaguoja į visą šitą dalyką, nes nu, tai dabar yra precedentas. Bet dabar tu, bet kuri komanda, kaip tu sakai, gali pasimti paskolą, aš ten išorinių pinigų prisipirkti, belė kokių žaidėjų. Laimėti LKL, kitais metais paskelbti bankrotą, restruktūrizaciją, užšaldyti sąskaitas, trofėjus yra ir viskas. Tai, sakau, nu, man labai keistas. Įdomus, geras sprendimas, bet nėra sąžininkas. Verslas nu nulio čia. Taip, labai panašu. Šiaip, blemba, užsiminė apie tai, kad narkaus gydytojo metodai nelabai tiko vienu metu. Čia yra epinė situacija, kokie buvo kiti siūlomi metodai žaidėjus gydyti. Tavai papasakok, nes čia yra. Aš atsimenu, man jau buvo šokas, kai prancūzijai, pavyzdžiui, pabuvęs kušas pasakodavo, kad ten pas jos buvo kažkas komandoj ten užėję, ten jogom bandė galvos, kažkam nesąmonėm užsiimti. Bet čia yra labiau etinė situacija. Čia yra iš vis. Nu, aš iš žaidėjų, kurie praeitais metais prienams atstovavo, žinau, kad 3-4 pakeitė agentūrą. Dürhemas, mūsų centras, tikrai labai geras gynėjas, pakeitė. Lecomte pakeitė. Išėjo iš jų first. Ta džydis, man atrodo, pabėgo. Pasa pušica, man atrodo, irgi. Nes, nu, ta prasme, kodėl ten pykčiai su daktariu buvo, nes daktaras, pasa pušica, jis skauda kelienį. Tai daktaras ten magnetinį, ten bežam tyrimus. Agentūra, ne, čia mes pas vietinį specialistą vedam, nuveda, sako, ten man su smilkalais ten paliai, pažinai ten, ir čia tau viskas gerai. Ten va, čia 60 eurų, kur ir žinai, ir varyk. Tas pušicas, sako, tu grįžta, nesupratau, sako. Tas kelienis ten plečiasi, pūva, ne, tai gerai. Tas dirbimas irgi. 10 senus ir padės. Nu taip. Tai sakau, tai tokių buvo įdomi patirtis praeitais metais buvo, sakau, nežinau, nesinori net prisiminti. Bet tu ir pas esi buvęs. Prisipažink, kad jai pasitikrint savo sveikatėdas problemų. Taip, buvau. Tai visus vedė. Vieną kartą nuėjau ir supranti, kad tu sveikas. Sveikas ir protingas, viskas tvarkoje. Jo. Klemba, aš jaučiu žaidėjams turėjo būti grinai šokas, tiesiog. Kur atrodo, aš jaučiu galvočiau, ar mane trolina čia, ar čia kas vyksta, tiesiog čia rimtai, ar čia kažkoks bairis gal filmuoja, žinai, iš už kampo. Nu, tai dėl to aš sakau, kad kitais metais, matai, dabar tas agentų įstatymas, įstatai keitėsi, dabar yra viskas labai paprasčiau tiesiog pakeisti. Agentą nėra tiek įsipareigojimų, tas laisvesnis judėjimas, nu, ir aš kaip vis laikas sakau, nu, gyvenimas ir rinka viską sustato į savo vietas.
Taip ir su praeitų metų situacija. Žinai, taip iš verslo pusės, grinai galvojant iš agento perspektyvos, kai iš tavęs po to perbėga žaidėjai, vat, nu, nes akivaizdu, kad tokie dalykai, nu, normaliems žmonėms galvos, kad kažkas šiandien taip, žinai, gal kol jaunas ant to dar išvažiuosi, kad gal jaunas dar pats. Bet po to, ar tau, tai net neapsimoga tokius dalykus, žinai, daryti, atrodo, nes tu savo, aš apie reputaciją net nešneku, tiesiog tu žaidėjus prarandi ir klientus. O tu, nu, nesusieina, kaip, kokią logiką vadovaujantis, turėtum galvoti, kad čia puikiai idėja taip daryti, žinai. Ne, tai tarsi iš psichologinės pusės vienas momentas, bet kitas, tai nu, tu su sveikata rizikuoji, su kryžminių raiščių plyšimų, gydai su ten akmeniu ant bambos, ten pašildytų ir kvėpavimu ir lašiukais stebuklingais. Tai, kaip sakau, viskas gyvenimas sustato viską į savo vietas. Lemba, sakyčiau, kad narkos galėjo pražiltėm, bet jau pražylės, tai jau blogiau, žinai, nebus. Bet, ta prasme, aš įsivaizduoju, kaip jisai turėjo, jam turėjo plaukai išiauštus. Jisai žmogus, tai kas nežino, jisai daug metų Žalgirio organizacijoje dirbęs buvo senesniais laikais. Jis žino. Tai aš sakau, narkos yra, nėra, ta prasme, jis... tiesiog nesuprantantis nieko gydytojas. Jisai labai patyręs specialistas, ilgą laiką dirbantį šitą darbą ir jam čia... Nežinau, kaip jisai turėjo. Jūs geriausias specialistas LKL. Žmogus jau pensijoje, bet jo įgūdžiai, jo pažintys, jo supratimas yra aukščiausio lygio. Ir kad žmogus už savo pinigus važinėja, už savo pinigus vaistus perka ir jam yra skolingi ir jis tiek metų dirba ten ir taip vat atleisti. Tai sakau, va, tas dalykas ir galbūt baigėsi mūsų draugystės ties tuo momentu. Bet pro Kai šviesėje sužinojo. sugražino. Paskui sugražino. Suprato, kas milkalais toli nenugydysi žaidėjai. Nu. O pala, kelio traumą bandė, taip, kokių dar traumų girdėjai, kad bando įdomiai gydyt, kam dar turėjo suveikti? Nu, tai išvaržos nugaros irgi su, ten, su lašiukais ir taip toliau. Ten vienu žodžiu viską. Reikia, viduje reikia pabūt, kad suprast, nes ten, kaip pasakoji, tai nieks netikė, nesupranta. Kad čia taip gali būti šiais laikais. Aš sakau, mes, ten ta mūsų grupelė tokia buvo, aš, Kivelaitis, Erikas, Bingelis, mes jau prienuose, nu, visko matė. Ir bolai, ir paskui Lavrinovičiai, ir paskui Žalgirio projektas, ir agentūros projektas. Ir nu, šiais metais jau nedalyvavom, nes jau išsilakstėm visi, bet linksmai pagyvenom Prienuose. Jau nieks nenustebins. Nu jau turbūt, nu, bet va stebina vis dar. Dar vis sugalvoja kažką. Dar to komandos restruktūrizacijos ir 100% žaidėjų pakeitimo dar netekome. O tu šiaip prancūzam papasakai šitas istorijas ir šokiruotum truputį, kas vyksta. Jie net nesupranta, jie net nelabai net papasakos, nes nu, ne, čia tas dalykas, kad sakysim, atlyginimas ten vėluoja ar kažką, tai nu, jie tiesiog nesupranta, kad taip gali būti. Ten nelabai ką net yra ir šimtų. Kažkaip nesiskundžiu, nesibėdavoju, nepasakoju, nes nesupranti, kad neįmanoma, jie nežino, kaip, kas, vėluoja, teismas, kaip čia taip. Tai va, tai čia, nu, čia biškai kitaip. Jo labiau jaučiu, nesupranta, kad atlyginimo vėlavimas nėra išskirtiniausias, ten išskirtiniausias bruožas komandos. Taip, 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 taip. Taip, taip, taip. Kas šiaip iš kažkokių kultūrinių dalykų tau gal Prancūzijoje taip gal keisčiausia buvo atvykusi, ar neturi jokių dalykų? Galbūt prieš atvykstant girdėjau apie tą, sakysim, prancūzų nacionalizmą, užsispyrimą, bet iš tikrųjų labai šiltai priėmė, labai žmonės, sakau, nuo Lietuvos taip, pas mane, labai ir skiriasi. Visi kantriai, dantis sukandę, dirba, nesiskundžia, nedėjoja. Tai va, galbūt tas labiau nustebino, kad tikėjosi, kad bus blogiau. Iš tikrųjų, normalus,
sunkiai dirbantis, kantrus, geri, šilti žmonės. Šiaip tik kol kas labai buvai pasižymėjęs to trumpo etapu, kaip toks žmogus, kuris atvirai viską sako, emocingai rungtynėse elgėsi. Kokie, vat, pavyzdžiui, jaunimo krepšiniai yra teisėjai, koks tu ten per rungtynės ir ar tu pasikeitęs, ar vis dar kiek kalba neriboja, jiem kažką padėsti, tu vis dar toks pats. Nu, jeigu padaro klaidą, tai duodu suprast ir supranta ir be prancūzų kalbos. Bet, nu, aš suprantu, kad aš žaidžiu ne aukščiausiai prancūzijos lygoje, o jaunimo lygoje. Tai visko pasitaiko. Su teisėjais diskutuojam. Jeigu matau, kad nenori diskutuoti, tada didesnių problemų yra. Jeigu matau, kad nori diskutuoti, tiesiog nesugeba, tai man čia nėra didelė problema ir bėda. Tai, na, iš tos pusės, sakysim, gal ir pasikeičiau, stengiuosi būti labiau suprantamas. Bet kaip daug kas sako, padirbę kitose šalyse, kad nu, Lietuvos arbitrai yra aukščiausio lygio ir net ir aukščiausiose lygos, tai net ir Prancūzijos, nesakau, kad dirba prastai ar kažką, bet tiesiog lygis Lietuvos arbitrų yra aukščiausios klasės lietuvių. Čia 100% turbūt. Nerasi nei vieno lietuvio, kuris pabuvojo užsienyje ir sakytų priešingai. O yra kokių Lietuvos teisėjų, su kuriais dar, kaip sakyti, kibirkščiuotumėt susitikę kažkaip, ar viskas ateis su visais? Ne, manau, kad viskas ok. Aš manau, tais metais mano visi išsisprendė visi dalykai. O šiaip Viskas lampa, normaliai. pavyzdžiui, Lietuvos jaunimo krepšinėje sako, kad teisėjų siaubas yra tėvai, žinai, kurie ateina ten tų rungtynių stebėt. Kai prancūzų tėvai stebėt rungtynių, jie ramiai viską žiūri, ar jie irgi tokie su emocijom? Ne, ne, tvarkingai, ramiai. Nėra kažkokių labai skišimųsi, rėkimų. Ar bent jau aš nesuprantu. Tai gal čia yra tas pliusas. Bet šiaip tai normaliai, tvarkingai viskas. Varžybos Prancūzijoje renginys yra, va, sakysim, jeigu grįžtant prie tų kultūrinių skirtumų, tai kai nuėjau į pirmas rungtynes vyrų komandos, tai va ten tai buvo šokas. Kai ten 3,5 tūkstančio susėdę, šviesos, muzika, pertraukėlės, pramogos, ten ta prasme nėra sekundės, kad tu sėdėtum ir nieko neveiktum. Jeigu rungtynės stabdomos, tai išbėga aikštelės vidury ten kažkokį greitai žaidimą. Ar ten davai, ten dabar visi vaikinai rėkia, ten visos merginos rėkia, kažkas va toks visą laiką. Tai tas tikrai įspūdį paliko, kai čia, sakysim, Lietuvoje, nu, tai Žalgirio arenoje gali kažką panašaus pamatyti, o paskui ten Prienuose, nežinau, Pasvalyje ir dar kažkur, ten 20 žmonių atėjo ir ten riaugėjo, alaus prigėrė. Dabar dar Tai alyti. toks skirtumas. Tai va, nežinau, šito nežinau, neteko matyti, būtų iš tikrųjų įdomu pasižiūrėti, kaip ten Alitos Vulsai dirba. Kaip iš šono to? Apskritai, nu, aš tai tik. nekonkretizuojant, gal šiaip bendrai, kas tau patinka stebėti? Iš ko negirdėjau klausimą? LKL? Nu, tai jeigu kalbant apie Vulsus, tai aš tik pozityviai, sveikintinai, kad atsirado toks klubas, vietoj ten lentelės vidurio, sakysim, ne kažkoks utopinės, tai čia yra tik pliusas. Tikiuosi judės į priekį, tikiuosi neišeis iš LKL, o liks 2-3 metus. Na, vis tiek dėmesio pritraukia ir yra jau papildomos rungtynės, kurias įdomu pasižiūrėti. Kaip visada, žinoma, Jonavos komanda stebina ir džiugina ir įdomu pasižiūrėti. Nu ir iš vis, nu, LKL šiais metais, sakysim, nu, tikrai pažengęs į priekį. Lietkabelis, Rytas, įdomu ten pakilimus ir nuopuolius stebėt. Žalgirio atgimimas. Sakau, man LKL vis dar akiai patrauklus, bet patrauklesnis nei praeitais metais, sakysim, dabar produktas. Eurolyga turi laiko pasižiūrėti, ar trūksta?
Žiūrėjau vakar Žalgirį su Barcelona, ten jau ties vidury užmigau, ten jau nemeluosiu, nes pavargęs, bet jeigu atvirai, tai labai daug laiko neturiu. Pas mano žiūrėjimas Eurolygos yra tas toks, sakysim, man iškyla klausimas kažkoks rungtynių metu, ar ten dėl iš taktinės pusės, aš einu tada daryti analizę, žiūriu, ieškau atsakymų. Tai man tas krepšinio žiūrėjimas kaip fanui jau nelabai galiojo. Aš einu labiau ieškoti atsakymų. Tai, žinom, yra programa Synergy. Aš labiau tą sukoncentruotą informaciją ieškau. Kaip fanas, tai neturiu laiko, tiesiog jau tiek prisižiūriu rungtynių ir krepšinio, kad dar papildomai kažką žiūrėti nelabai yra laiko. Kiek valandų per parą miegi? Tai miegu tai normaliai. Tiesiog sakau, būna Normaliai. laikmetis. Kiek normaliai? Manau, kad normaliam žmogui ir tau truputį skirsis. Ne, 7 valandos. Manau, vidurkis tikrai yra. Bet tiesiog būna laikmetis, kai per savaitę 2 ar 3 rungtynės, tai tą savaitę gal vidurkis 4 valandos būna. Bet o šiaip normalia savaitė, jeigu 2 rungtynės, tai normaliai viskas tvarkoja. Nu, bet supranti, kas yra, tai tu, kad tu miegot laiko turi, tai viskas tvarkoja, bet tu visą likusį laiką dirbi. No. Nes šiaip tai tu miegi ten 7 valandas, okay, bet paskui dar ten 3 ant sofos vartaisi ten ir dar 2 rungtynės žiūri ten su alaus bokalu ir popcorn. O aš sėdžiu prie kompo ir va taip kapoju. Kaip katinas iš gifo. Jo, taip. Ja. Nu, klausyk, tai praktiškai va tave žadėjau paleisti pusę dviejų valandų. Jo, aš irgi jau žiūriu, nes jau reikės treniruotę lėkti. Žiūrėt, tai va, malonu. Malonu, kad pasijungei. Nėra už ką dabar reikės tik tais, kad reitingai pramuštų Edvino Šeškaus laidą. Galimai pramuš su istorijom apie smilkalų gydymą. Gali būti. Gal sudomins, Reikės uždėti. gal kažkam kaip tik patiks metodika ir sudomins, žinai, paslaugos. Netradicinės medicinos atstovas Na. įtraukė. Ai, nu tai gerai, ačiū tau. Gero sezono, nepersidirb. Gerai, ačiū labai, Gabriele. Jei nori rast Tikiuosi dar laiko sportuoti, tai rask. taip. Reikia rast balansą gyvenime tarp darbo, poilsio ir pramogų. Stengsimės. Nu, Fransua Lamy linkėjimai nuo lietuvių žurnalistų. Seniai mano kolega Gerai. Edgarui paskambino, tai galėtų susisiekti kažkaip. Aš užtariau Edgarą, sakiau, ten mes esam kalbėję apie tai. Ane? Jau su Edgaru. Ai, jisai sakė. Jo. Ne, nu sakau, nu tai Girdėjo po čia to, kas sakau, skambino? nesusipratimas ir tiek. Tai man atrodo, ten Žalgiris jau labiau norėjo, ieškojo priežasčių, kaip atsisveikinti su juo, negu ten ieškojo tiesos kažkokios. Edgaras papuolė į tą crossfire, kaip sako. Žmogus tiesiog išvertė, ką prancūzams jisai sakė, kad Lamy atrodė, kad negalima versti prancūzų, tai čia jo įdomu. Jo. Tai va. Tai Nu tegul ką, tai dar linkėjimai Edgarui, kai sutiksi. no, būtinai, nu lami. Ne. Nuo manęs. Oi, gerai, tai ačiū tau, ačiū visiems, kas žiūrėjo šitą laiką, prieš valandą, čia valandą 20 gal kodžio. Kažkas tokio malonu, kad ištvėrėt iki galo. Gerai, iki pasimatymo Okay. visiems viso. C-bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.